Sveiki visi. Vėl mūdų iš Briuselio. Temos čia įvairios. Pandemija, aišku, karantinai, skiepai ir įvykiai Rusijai. Tai nuo ko pradedam, Andriau? Aš tai noriu tavęs paklausti, ar labai lauki skiepo? Laukiu, bet net nežinau nei kada, nei kaip jį čia gali gauti. Dėja. Jo. Dėja, bet Europos parlamente iš tiesų šią savaitę buvo mūsų bent jau frakcijoje ir kitur. Pagrindinis turbūt klausimas yra, nes daugelis šalių nėra patenkintos. Situacija, aišku, akivaizdi, natūralu, nėra tiek prigaminta, kad visus patenkintų. Aš dirbu vystymosi komitete, kuriame beje turbūt visi galvoja apie save daugiausia, ypač mes Lietuvoj, bet tokios šalis kaip Afrika, kaip Afrikos šalis, kaip kitos šalis, pasaulio šalis, ten dar net nepradėtos vakcinavimo procesas, o virusas sienų nežino. Ir jeigu nebus paskiepita ir nebus suvaldyta pandemija visame pasaulyje, tai skiepijimasis vien tik tai mūsų, tavo, mano, ar vien tik tai Europos, jisai gali neturėti prasmės vien todėl, kad mutuos virusai, jeigu jie siautės, ir net ir šitų skiepų gali veiksmingumą sumažėti. Tai gal tiek apie skiepus, norėjau tik pasakyti, kad visi laukiam, bet visi turim turėti kantrybės ir šitie metai dar bus paženklinti be abejo tai pandemiją ir turim išlaukti tų dalykų. O Lietuvoje tai karantino, aišku, klausimai aktualija. Tai aš manau, kad jeigu jau čia pradėjom, mes čia tokia laisvo, taip sakant, pokalbio žandrą vystom. Nelabai žinom. Kaip sudėlioti, žinom. Kurią dalį. Tai jeigu jau pradėjo apie skiepus, tai man atrodo, čia labai teisingai palietė klausimą, nes jau ką mes girdim ir toj pačioj frakcijoj, nors aš nesijaučiu čia kažkoks specialistas, bet iš tikrųjų yra tos žinios, kad pavyzdžiui Brazilijoje, kurioje nebuvo aplamai žiūrima į taip sakant, kovą su COVID-u rimčiau, tai jau atsiradę mutavę virusai, kurių jau šitie skiepai nebeveikia. Pietų Afrikoje jau kažkas irgi atsiradė, tai ta prasme, kad na, problema tikrai didelė. Mane gal labiau čia, na, aš taip žiūriu šiek tiek, nežinau, su ironija, ne su ironija, kaip čia pasakyti, reiškia, bet į tą tokį europietišką ginčą čia. Kiekvienas šalis, kiekvienas čia prezidentas ar dar kas nors labai garsiai šaukia, kur čia tie skiepai, čia jų trūksta, čia neduoda kažkas ir taip toliau. Tai, na, susidaro kartais vaizdas, kad štai Europos Sąjungoje yra kažkoks tai milžiniškas sandėlys, ir prie jo sėdi blogi biurokratai ir jie iš to sandėlio tiesiog neduoda tų skiepų. Nu, tai man tas nelabai rimtai atrodo, žinant, kad iš tikrųjų tuos skiepus, vakcinas gamina kelios įmonės, kurios sugebėjo atrasti per nepilnus metus laiko, sugebėjo išrasti tas vakcinas, sugebėjo jas licenzijuoti. Jų, taip sakant, galimybės pagaminti milžinišką kiekį yra ribotos. Nu, matai, vyksta dabar procesas ir vat, mūsų vystymosi komitete kalbėjom, yra šalių, kurios gali pagaminti, turi gamyklas, kur gali pagaminti šitas vakcinas. Jie, aišku, patys jų neišrado ir galima plėsti gamybą, bet, aišku, čia iš karto atsiranda patentų klausimai, iš karto atsiranda, ypač aš kalbu apie neturtingas šalis, kas irgi kainuoja ir čia kelia klausimus parlamentarai dėl to. Tai yra tų reikalų sprendžiamų, bet aišku, šiandien yra tiesiog vakcinų trūkumas, pagrindinis klausimas. Ir aš tik tai lietuviam noriu pasakyti, kad jeigu mes šiandien nebūtumėm Europos Sąjungoje, tai mes turėtumėm su savo maža visuomenė, su savo mažom galimybėm stovėtumėm labai labai toli eiliai. Ir jeigu pernai Europos Sąjungoje nebūtų priėmusi sprendimo, kad centralizuotai užsakyti visiems vakcinas ir visus aprūpinti pagal gyventojų skaičių, tai tikrai nebūtumėm galėję konkuruoti su didžiausiom Europos Sąjungos valstybėm ir būtumėm nežinau, kuriam gale. Bet dabar pereikim prie tų klausimų, kurie galbūt tavo labai dar, ir mano taip pat irgi, bet tavo ypatingai darbotvarkė ir šiandien, kai mes kalbam tokį ypatingą turbūt renginį surengė, kur tūkstančiai žmonių stebėjo internete. Tai susitikimas su žmonėmis, kurie kovoja dėl laisvos Rusijos regionuose. Ir ne tik regionuose, ir su kai kuriais jau ten lyderiais. Bet pagrindinis klausimas yra, kas vyksta Rusijoje. Ir iš tikrųjų Lietuvoje irgi daug diskutuojama. Kai kas ir mane stebina šiek tiek toks pesimizmas, nusivylimas, netikėjimas visiškai, kad Rusijoje gali prasidėti kažkokie tai procesai.
Tai apie tai trupučiuką. Na, tai ta tema iš tikrųjų čia mums tokia pastovi. Šiandien vieną padarėm eilinį, bet neįlinį renginį. Na, iš tiesų, aš kartais pajokauju, kad pandemija davė bent vieną gerą dalyką, tai čia visi išmokom naudoti Zoom'u. Ir tai leidžia... Ir greit peršokti iš vieno posėdžio į kitą. Iš vieno posėdžio į kitą. Leidžia, nereikia lėktuvų. Leidžia daryti iš tikrųjų renginius didelius ir atstumais. Na, tai šiandien padarėm, aš bent taip galvočiau, kad pirmą tokį renginį, kur dalyvavo ir gausus būrys Europos parlamento narių, tai iš tikrųjų tas rodo, kad Europos parlamentaram Rusijos įvykiai Rusijoje tikrai rūpi. Bet taip pat dalyvavo, nežinau, net sunkiai man ten suskaičiuoti, sekėsi vedant visą posėdį gal 10 ar 12 įvairių Rusijos miestų atstovų, nuo Vladivostoko iki Peterburgo, Maskvos, Tverės, Ržėvo, Ržėvsko. Iš Jekaterinburgo vienas įdomus buvo. Jekaterinburgo, jo jaunas komunistas turėjo specifinių požiūrių, bet, taip sakant, taip, demokratija. Čia Rusija. Demokratija. Ir dalyvavo taip pat Baltarusijos atstovai, Svetlanos Tichanovskio štabo atstovai, jau mums gerai pažįstami. Na, tai pirmas unikalus dalykas, kad iš tikrųjų vienoje, taip sakant, vietoje buvom visi kartu. Rusija, Baltarusija, Europos parlamentas. Visiškai akivaizdu, kad Baltarusijos įvykiai, praeitų metų įvykiai, šių metų įvykiai labai stipriai inspiruoja įvykius arba protesto, taip sakant, pačią dvasę Rusijoje. Tas jau matosi plika akim ir patys tie Rusijos atstovai tą ir kalbėjo, kad iš tikrųjų jie labai atidžiai stebė įvykius Baltarusijoje. Galim matyti, kad tose mitinguose labai panašus losungai, tik vieną pavardę pakeičia, jeigu Minskė šaukdavo Lukašenką uchadį, Lukašenką išėk, tai Maskvoje šaukė Putiną išėk ir taip toliau. Tai tas yra, ir vėlgi, mes matom ir sociologiją, labai, labai panašus, dideli skaičiai žmonių nori esminių permainų, Baltarusijoje praeitų metų pavasarį buvo apie 60%, Rusijoje tas pats. Matom, taip sakant, taip pat ir vienoje ir kitoje šalyje, praeitais metais Baltarusijoje artėjo prezidento rinkimai, Rusijoje artėjo Dumos rinkimai ir režimai labai panašiai elgėsi. Mhm. Čia jau dabar klausimas, ar Putinas aplenks Lukašenką savo žiaurumu ar ne, per 3 dienas, kiek čia sakė šiandien, 12 tūkstančių, per 2,5 sekmadienio, 12 tūkstančių jau yra suimtų. Tai vat tas labai aiškiai matosi. Tai... Dabar dėl to aš noriu staptelti toj vietoj, kur pats kalbėjai, kad žmonės nori permainų. Baltarusijoje 60%, Rusijoje apie 50% žmonių, tačiau kiek žiniasklaidoje galima matyti, diskutuojant, kad va, dėl Navalno išėjo labai mažai. Nu, va, kas iš to, kad suspas ten šimtas, kiek ten tų milijonų, nežinau, peržiūrėjo filmą apie Putino dvarus, o va išėjo tik tai tūkstančių ten, kai kur keliasdešimt Maskvoj, per visą Rusiją gal 150, gal kiek tūkstančių. Tai maždaug tai reiškia, kad nieko dar ten Rusijoje nevyksta ir Putiną remiančių yra daug daugiau. Bet, kaip sakė šiandien ir to mūsų renginio dalyviai ir visi kiti, yra daug žmonių, kurie nebūtinai išeina į gatves. Bet tai nereiškia, kad jie nenori tų permainų. O kitas dalykas – Navalno asmuo. Irgi čia Lietuvoje daug apie tai kalbama, kad maždaug čia ne tas asmuo, kuris galėtų pakeisti Rusiją, vieną pakeisim kitu ir nebūtinai žmonės išeina dėl Navalno. Čia turbūt tiesa yra, kad nebūtinai dėl Navalno, Navalnas yra toks katalizatorius. Tai tas turbūt vėlgi čia galim prisiminti ir praeitų metų Baltarusijos įvykius. Tai mes patys nelabai tikėjom, kad gali žmonės išeiti į gatves, turėdami savo tam tikrą supratimą apie paskutinius 20 metų Baltarusiją ir kaip Lukašenka sugebėjo sunaikinti visą opoziciją. Tai aš visą laiką tą prisipažįstu, kad praeitų metų net kokį kovo mėnesį, aš tikrai netikėjau, kad gali taip klostytis įvykiai Baltarusijai. Dar birželį abejojom. Jo, ir prisiminkim mūsų pačių, tų pačių ekspertų, aš kartais juos taip su pašai pavadinu sofos ekspertai, tokie sofos revoliucionieriai, tai... Ką mes girdėdavom ir apie tą patį Cichanovskį, ir apie Babaryką ir taip toliau. Kad čia viskas yra Kremliaus projektai, taip. Kremliaus projektai. Na, tai vienas dalykas, kas, man atrodo, yra akivaizdu. Aš tikrai nežinau, Navalną šiek tiek pažįstam, Babarykos neteko pažinti, bet ir vienu ir kitu atveju. Tos asmenybės, kurios išdrįsta stoti į kovą su Lukašenka, jos suveikia, kaip tu sakai, katalizatoriai, ar mes fizikoje vadindavom trigeriai.
Tai iš tikrųjų žmonės ateina ir jie ar balsuoja už Svetlaną Cichanovską, ar remia tenai Babaryką, ar remia dabar Navalną. Jie ateina parodyti, kad jie yra prieš šitą režimą, kuris dabar juos valdo ir neleidžia demokratiją. Tai šiandien irgi buvo kalbama, ir mes tą jau matom, sekdami situaciją, kad visai nauja karta užaugo Rusijoje. Ir daug žmonių, kurių niekas, nauji žmonės ateina į mitingus, į tą pasipriešinimą, ypatingai jauni žmonės. Ir labai ryškus skirtumas yra tarp tų žmonių, kurie yra interneto žmonės. Kokį poveikį padarė Rusijai, Baltarusijai internetas, alternatyvi valstybiniai propagandai žiniasklaida. Ir koks požiūris yra tarp tų žmonių, kurie gyvena televizoriui arba su televizorium. Ir prikaustyti yra prie Putino propagandos. Tai aš tik tai dar vieną čia gal repliką į toj temai. Nu, man atrodo, čia mes, kadangi jau tą patį seminarą, kuriame dalyvavo virš, nežinau, ten stebėjo tūkstančiai, bet dalyvavo virš beveik 300 žmonių. Iš tikrųjų toks matosi, kad tikrai visiems rūpi ir iš Vašingtono, ir iš Briuselio, iš visur, ir iš Lietuvos mačiau daug užsiregistravusių. Tai esminis klausimas, kurį mes kėlėm net ir pavadinime, tai demokratijos gynyba. Ir čia iškyla klausimas iš tikrųjų jau ir Europai. Mes matom, kas vyksta Baltarusijoje, mes matom, kas vyksta Rusijoje, mes matom, kaip tie autokratiniai režimai susidoroja su visais protestuotojais. Ir tai yra testas visom demokratijom. Už tai klausimas iš tikrųjų, ką mes ir matėm iš pati savo patirties Baltarusijoje, Baltarusijoje vykstant protestam, mūsų gebėjimai ar sankcijomis ar kitais būdais padėti iš tikrųjų apginti žmonių teisę į demokratiją, na, kol kas nebuvo labai efektyvios. Tai šitoje vietoje aš labai paprastai sakau, nu, vienas dalykas, kad Europa ir visas vakarų pasaulis demokratijos gynybą turi pakelti tokį pat lygį, kokį yra pakelę klimato kaitos klausimus ar net tą pačią kovą su pandemija. Be abejo, būtų labai antras dalykas, kas yra labai svarbu ir ką mes čia bandom irgi judinti, tai alijansas tarp Europos Sąjungos ir Jungtinių Amerikos valstijų naujosios administracijos. Trečias dalykas, aišku, yra, mes čia pradėjom tyrinėti, kur yra problemos su, kodėl atrodo, priėmėm Europos Sąjungo ir Magnitskio vadinamą reglamentą, kuris jau čia visi galvojam, kad labai palengvins sankcijų įvedimą. Pradėjom šiek tiek giliau domėtis. Na ir paaiškėjo, kad iš tikrųjų, taip sakant, instrumentai sankcijų įvedimui, nepaisant gerų reglamentų, yra labai silpni. Čia atskira tema, bet taip, vėlgi tą reikia, reikia iš esmės reformą. Ir lygiai taip pat, kaip reikia, mes čia stumėm, bet dar nepasiekėm rezultato, bet irgi mes tą matom labai aiškiai. Tai, ką vadinam tarptautinio teisingumo centru, tame tarpe ir kūrimu jo Vilniuje, padedant žmonėm, iš tikrųjų, tiem patiem Baltarusiam pasiekti tarptautinio teisingumo ir nubaudžiant tuos, kurie tuos nusikaltimus daro. Aš manau, kad tokia pat situacija darosi ir su Rusija, su tai žmonėm, kurie jau dabar nukentėjo, kenčia, kurie suimami yra ir turbūt bus ir daugiau. Aš tai prognozuoju, kad šitie metai artėjant Dūmos rinkimam tikrai, kaip ir pats sakai, bus panašus kaip Baltarusijai, bus neleidžiama registruotis rinkimams, bus žmonės sodinami, bus protestų, bus pasipriešinimų įvairių, bet kalbant apie vakarų reakciją, matau nusivylimą nemažai iš mano bent jau Facebook'o sekėjų, skaitytojų, su kuriais tenka diskutuoti, kad va, ir vėl eilinį kartą apgailestavo ir viskas tuo baigėsi. Aišku, Europos Sąjungoje, kaip ir pasakai, nelabai turi daug ir tų instrumentų. Tas instrumentas sankcijų ir tai jisai toks labai sudėtingas, griozdiškas, gremėzdiškas. Bet va, kai mes jau paleisim šitą video, turbūt tai bus penktadienis, jau bus įpusėjęs arba besibaigiantis Borelio vizitas į Rusiją. O Borelis tai yra Europos Sąjungos išorinių reikalų tarybos įgaliotinis užsienio politikai saugumui. Nu, toks užsienio reikalų ministras, sakykim, būtų valstybės atitikmuo. Ispanų socialistas. Čia girdim savo frakcijoje ir kitur daug kritikos dėl jo važiavimo. Vieni sako, be reikalo važiuoja, kiti sako, svarbu, kad nuvažiavęs atlaikytų tą spaudimą Rusijos ir įdomu, ką jisai ten pasakys. Kaip pats vertini, reikėjo jam važiuoti ar nereikėjo? Na, aš vertinu labai paprastai, kad ar reikėjo, ar nereikėjo, aš nežinau, ką jis
ką jis planavo nusivežti, taip sakant, kai jau pradėjo planuoti tą savo kelionę, bet akivaizdu, mano manimu, kad Putinas jo kelionę labai paprastai išnaudojo ir vėl tam, kad pasityčiotų iš vakarų. Ir specialiai padarė bylą Navalno prieš atvykstant, kiek suprantam, šitom dienom dar viena byla bus svarstoma. Tai ir Borelio vizitas, ir jau pasibaigęs ESBO pirmininkė švedų užsienio reikalų ministrės Anos Lind vizitas šitom dienom, Putinas juos išnaudojo tam, kad parodytų, jog vakarai čia nieko nepasieks. Tai mano įsitikinimu, na, vėlgi, aš nenoriu čia kritikuoti nei Borelio, nei ten kažkurių kitų, bet akivaizdu, jog vakarai kol kas labai silpnai atrodo tame, taip sakant, na, globaliai paplitusiam ir labai sudėtingam demokratijų kovoje su autoritariniais režimais. Netiki turbūt, nelabai turbūt tiki, kad rusai gali. Nu, tai, va, tai reikia ir apie tai kalbėti, kad tikrai ir rusai gali, ir kad reikia tam ir priemonių padėti tiem patiem rusam. Čia yra tema, kurioje, iš tikrųjų, mano įsitikinimu, reikia visai atversti naujus puslapius vakaruose. Taip, ir visų pirma, neleisti taip savęs žeminti, kaip kad Putinas su jais elgėsi. Tai pradėjom nuo karantino, nuo pandemijos ir pabaigsim, Andriau, kerpiesi kur nors čia, būdamas Briuselį dabar gyvendamas? Yra tam tikrų natūralių privalumų. Bet tai vienu atveju. Tai tau neblogai, bet iš tikrųjų visiems reikia suprasti, kad dabar pakentėjus, kad ir Lietuvoje galim išvengti trečio karantino. Taip kaip atsitiko jau Airijoje, tu man vat, prieš ateinant rodėjai grafikus, kai Airija atsidarė kalėdom, bet dabar vėl užsidarė, tas pats ir kitose valstybėse. Tai palauks tie plaukai, tos kirpyklos, Briuselį beje neveikia jos nuo spalio pabaigos, nuo lapkričio. Tai. Lygiai taip pat kaip ir kavinės, ir kiti dalykai, ir komendanto valanda beje. Čia ypač, kadangi iš tikrųjų nemažai lietuvių gyvena Airijoje, tai galėtų čia gal plačiau papasakot, nes nu, aš žiūriu į oficialios statistikos grafiką, tai Airija iš tiesų turėjo dvi bangas, antroji banga prasidėjo šiek tiek anksčiau negu Lietuvoje, spalio pradžioj. Airiai labai sėkmingai su ją tvarkėsi, neleido taip kaip Lietuvoje, nebuvo gal pas juos rinkimų. Ta banga lyg ir įveikė ir prieš pat naujus metus... Prieš kalėdas atidarė ir aš žiūriu, vat į skaičiukus, tai prieš kalėdas per dieną registravo 200 sergančių naujų, reiškia, apsikrėtusių. Iš karto po kalėdų, va čia turbūt sausio kokią 4-5 dieną, 8000. Nu va. Tai, nu, tai šitoj vietoje aš visiškai suprantu ir pritariu premjerės Ingrido Šimonytės veiksmam. Nu, čia aš suprantu, kad opozicijai atsiranda daug erdvės šaukti, čia atlaisvinkit ir taip toliau. Aišku, valstiečiai galėtų pažiūrėti savo antros, taip sakant, bangos valdymo patirtį, bet aš tikrai nemanau, kad pats geriausias dalykas dabar būtų Lietuvai pradėti elgtis taip, kad vėl trečia banga ateitų. Na tai čia, žinai, ne tik opozicijai, čia ir kai kuriem jauniem koalicijos partneriam aš turėčiau priekaištų tam tikrų ir aš suprantu, kad rinkimai rūpi mūsų partneriam liberalam po 3 metų, bet atsakomybė irgi yra tas dalykas, kuris ir atveda į sėkmę rinkimuose, taigi vyrai ir moteris, suremkim pečius ir atlaikykim.